Nu, kaip sekas? Neblogai. Įpratai? Pradedam prisipratinėti. Iš esmės, kaip suprantu, tu ant akro režimo pirmą kartą. Aha. Tai va, mokinamės ant akro režimo. Nes va, ant šito režimo yra geriausia mokintis. Ir ant jo mokinasi vyrai, o ne vaikai. Vaikai mokinasi ant level mode, kur palaiko stabilizaciją, palaiko horizontą, o ant akro režimo tai yra visiškai jokių limitų. Tu nori apsisukti kaip trišiam, kaip nori, į bet kurią ašim. Ir kas gerai, tai kas atrodo ši čia situacija ir vat, pavyzdžiui, kuris motoras gerai varo, kuris mažiau. Ir tada kompensuoji tiesiog. Tai va, sėdi namie, nu, ne namie, tarkim, šiuo Ir atveju, daužai viską. nu, bet Nors įsivaizduok, dronas nekainuoja. nu, ta prasme, tu čia gali krešinti, kiek nori, ir Ne. tau niekas nekainuoja. Tai ant kiek yra aфиgenas dalykas simuliatoriai. Varyk su dviem pirštais, jis atsitiko, patikėk, daugiau prisišaukmo. Ja, po pirmo visas tas dalykas veikia. Davai, sulaužom. Pakartosiu per naują. Žemyn už arminę ir vatrelį pakelia, šiek tiek pavertė, o atvertė į priešingą pusę, o išskridęs ir tu dabar. Tai va, iš esmės tokios dalykas ir žaidžia. Jeigu tarkim lyja, jeigu tarkim turi laukti, tai lygiai tas pats gerai va, pavyzdžiui, pasiimti va, tą anteliukų arba pasikabot, pasportuot. Tai lygiai tas pats yra gerai paskraidyt, ugdyt skilus, nepamiršt dalykų. Tai va todėl va ir reikia simuliatorių. Tiek simuliatorių, tiek pultų. Tai šitas pultas iš tavo Dominikai. Tai ačiū tau. O pats kompas tai atkeliavo iš Olego Šurajevo sigrytės. Daviau jam, parašiau kokį būtų gerai. Hebro nupirko. Realiai per vieną dieną suorganizavom. Man po to į persintas iš Kauno atsiuntė. Prigriebiau. Čia va tvarėm, susitvarkėm, įsirašėm. Ir va Hebro gali pliekti. Tai va taip va. Tai iš esmės tada gerai, nu realiai per dieną po valandą ten ar tiek tai eina. Ir va taip va kiekvieną dieną varant, po savaitės pamatysi belę ką išdarinėsi. Šiaip jau po pirmos dienos sekančią dieną pasijungi, jau jauti, kad lengviau Na, viskas. ta prasme, visas tas, kaip pasakyti, motorizmas įsijungia, ta Taip, prasme, taip, taip. raumenų atmintis ir panašiai, ta prasme, visas tas dalykas labai labai. Nu, ta prasme, tu vis tiek žaidi su pultu, su Taip. dronais tu taip pat žaidi su pultu, galima sakyti, vis tiek yra kamera, tas pirmas, kaip pasakyti, first person, visas tas dalykas yra. Tai ar tu su, ta prasme, ar tu per tą simuliatorių leidi ir praktikuojas, ar tu realybėj? Geriausias variantas, kad taupyti daiktus ir mokintis savo simuliatorius yra žiauriai geras dalykas. Nes, ta prasme, tu vienaip ar kitaip greičiau tą, kaip pasakyti, muscle memory įgysi ant viso to dalyko. Jo, plius, vat, pavyzdžiui, čia gali daužyti, kiek nori, Jo, o o realybėje. nes dronai, aš pažiūrėjau, nes pats norėjau pasiimti droną, šį čia nusipirkt, bet visas atsiuntimas ir panašiai, aš išleisiu visus tos uždirbtus pinigus ir man vapšė nieko nebeliks, o tai reikės ant tušonkės gyventi. Jo, tai va dar dėl to ačiū Lego Šraivo Hebrai už va Mavic 3. Šitas modeliukas yra tikrai žiauri nice. Čia yra su viena batarkė, bet manau ateity tikrai gausim ir daugiau batarkių, ir kur va, portabiliai dėt, laikyt, su savim nešiotis. Tai va, tai va. Nu ir va taip pat gyvenam. Ta prasme, visiems tiems žmonėms, kurie šitos dalykus nupirko ir prisidėjo prie šitų dalykų gavimo, yra labai didelis dėkui, ta prasme, nes, nu,
galima sakyti, tokių dalykų šį čia negausi, taip labai lengvai, ypatingai su pirkimais, nes visas tas dalykas ant pinigų, viskas eina ir, nu, ta prasme, kažką tokio gaut, kas šį čia buvo atvežta, yra labai labai didelis dalykas. Ir visiems dėkui, kas prisidėjo prie šitų. Tai kai vakar man bros pasakojai, kai su šitais svarmenimu ar ten tais visais dalykais, nu žodžiu, kad pasportuoti galima būtų, vis tiek laisvalaikio. Kam va, tai va, reikalinga, kodėl, va, pavyzdžiui, tokie dalykai reikalingi? O sportas, ta prasme, tavo pačio kūno tobulinimas, nes jeigu tu negali pabėgti, ta prasme, bėgiot ir panašiai, nes ypatingai mūšio lauke tu turi judėti greitai, ta prasme, nuo situacijos priklausančiai, ta prasme, ginklas irgi nėra plunksna, kai tenais per žaidimus matot, kad žmogus gali nusitaikęs laikyti, ta prasme, ta žaidėjas gali laikyti tą ginklą nuolatos prisidėjęs prie akies ir viskas gerai, ta prasme, ginklas yra sunkus dalykas irgi. Vien dėl to rankas turi priprasti prie ginklo svorio, treniruojant papildomai savo raumenis ir panašiai, tu gali, ta prasme, ginklą stabiliau ir ilgiau laikyti. Bėgiojimas, ta prasme, sportavimas, tavo ta visą tą kardio palaiko, kur tu gali irgi, ta prasme, jeigu yra situacija tokia, kai tau reikia greitai keisti pozicijas ir panašiai, prasibėgti kažkur, nešti kažką ir panašiai. Nu, ta prasme, visas tas dalykas, sportas yra tavo pačiam kūno tobulinimui ir panašiai, kad galėtum tu kovoti. Nes kai yra vienas žmogus pasakęs, jeigu tu, kaip pasakyti, nesitreniruoji, tu myrės. Nes, ta prasme, mes šičia irgi pamatėm, buvo situacijas tokias, kur reikėjo sužeistą nešti, ne vieną sužeistą nešti, kuris buvo labai sunkiai sužeistas. Ir tiesiog tempiant keturiese du žmonės, trys žmonės po 6-7 kilometrus, šičia gal kokius 500 metrų, jo, gal čia visai nieko yra, žinai, čia keturiese viskas gerai, bet kai ne 6-7 kilometrus žmogų, patikėk tu manim, čia yra, čia ne tiek, kad tu tenais kažkur treniruojasi ir maišai, nes čia žmogaus gyvybė priklauso, tavo gyvybė priklauso ir dar kažkieno kito gyvybė priklauso. Nes jeigu tu sulėtėsi, kažko nepridengsi, tu gal ir išgyvensi, bet tavo draugas ne. Esmė tokia, kad, tu prasme, treniravimasis, kaip pasakyti, savo paties tobulinimas, čia ne dėl to, kad tenais būsi ript ar kažkas to, kad tenais, o gražus raumenis, visas mergus. Lips, tai yra melas. Išmėginau, niekas nekreipė dėmesio, vien tik bakūrį komplimentuos tada. bet iš tikrųjų, ta prasme, visas tas svarmenų kelnojimas, bėgiojimas, dirbant ant savo pačio svorio, dirbant ant didesnių svorių ir panašiai, tu savo jėgą didini. Ir čia ne tam, kad kažkam gerai pasirodyt, bet tam, kad tu pats galėtum išgyventi situacijas, kada tau yra, iš tikrųjų, gali būti lemtimas dalykas, pakelt kažką, savo kovos draugą pakelt, nunešt, nutempt ir panašiai. Jeigu tu nesugebėsi nutempt, panešt, jo gyvybė kava ant tavo rankų dažniausiai. Nu jo. Tai va, todėl ir gerai, va tokie visokie dalykai. Nes vis tiek jau pas jūs būna to laukimo nemažai. Ne, tas prasme taip, kaip pasakyt. O dabar irgi va, sėdim, laukiam, kada ateis pasakys, važiuojam. Žinoma, tu ne vien treniruojasi ant raumenų ir panašiai, tu treniruojasi su ginklais, tu treniruojasi ant visokiausių taktikų. Ta prasme, nu, tas dalykas turi būti treniruojamas, nes kaip pasakyt, jeigu tu nesitreniruoji vieno dalyko, tu pamiršti. Raumenų, ta prasme, kaip pasakyti, raumenų atmintis prisimiršta, prilėtėjai biški, dar kas nors. Visi labai dažniausiai irgi čia daugumai kariuomenės skundžiasi, kad o, čia visi laiką tos treniruotės. Blet, džiaukitės, na, kad yra tos treniruotės, nes jeigu rimtais variantais jūs būsit pasiruošę. Aš irgi kaip Lietuvoj būdavo, užpizdavo tas visas treniruotės, bet o šitose situacijose, kaip šičia dabar, ačiū Dievui, nefika. Ačiū Dievui, kad mus droždavo, ačiū Dievui, ta prasme, kad instruktoriai būdavo ant mūsų sunkus. Nes tas dalykas įsimina į rankas, net ir po kelių metų vis tiek tu prisimini.
net ir visą tą paprasčiausius tos dalykus. Vien dėl to, kai būna sunkios treniruotės, tu geriau prisimeni, tu jau būni pasiruošęs. Tai jeigu kas nors žiūri iš kariuomenės ir sako, a, blėt, pisa protą, patikėkit. Kai jums sako, kad treniruotėse sunku ir lengviau mūšio lauke, tai yra, blėt, tiesa. Dėja, bet tai yra jau tiesa. Nu jo. Tai buvai laukė paskraidėjai ir spėjau, kažkas atėjo biškį. Ne, esmė tokia, pakėliau tą mokumą į droną. Esmė tokia, kadangi mes esam karo zonoje ir mes esam netoli fronto. Nepranešus su dronais, kad skraidai biškį, gali būti, ta prasme, niuansų tokių, kad pas tave atėjai žmonės ir sakys, baigazin žmonės, nes niekas nežino, kad tu čia skraidai, ten panašiai. O esmė buvo tokia, kad pakeilus dronui mano pultas buvo, kaip pasakyti, pradėjo įsikrovinėti ir nuputė, ta prasme, dingo ryšys ir nuputė link miestelio, link centro, nuskrydo. Aš tada savo akim bandžiau jį atgal praskraidint, atgal ir, nu, ta prasme, kai kurie civiliai įsigando ir pranešė tam National Guardui, kaip sakant. Nu, ir žmonės atėjo, pradėjo klausinėti, sako, kodėl tu čia skraidai, kas tu toks ir panašiai. Nu, tai viskas, ta prasme, gerai yra. Pasakiau taip, kad atstiko techninės problemos su dronu, kur nenorėjau ten nuskristi ir panašiai. Viskas buvo žaidžiamas limitais, ta prasme, bet dėja taip atstiko ir panašiai. Tiesų pratai, viskas normaliai. Tai, vat vienas iš pliusų dar. Kodėl, vat gerai, vat sėdi rūsį, apsirūpinęs maisto ir taip toliau. Jo, va, ir kolos sėdi. Kolos yra, va. Gali savo treniruotis ir tiesiog gerinti įgūdžius. Ir niekam netrukdai, niekas ten nekvies jokių gardų. Paprasčiausiai, vat sėdi savo ramiai. Man kiek yra geras dalykas simuliatoriai. Simuliatoriai yra labai geras dalykas. Jo. Kodėl visą laiką reikės tų mašinų? Mašinų reikės, nes, ta prasme, pirmas dalykas, keliai, bekelės ir panašiai yra. Ir tu per jas nevažinėjai, tenais kiekvieną dobytę, tenais atsargiai pristabdydamas, kad tenais, oi, dobytė. Ne, tu važiuoji per jas, tu skrendi per jas, nes, žinai, jeigu tu prilėtinsi, ant tavęs seka artilerija. Tai tu tada galvoji, ar mašiną saugot, ar savo gyvybę saugot. Ir tu tada spaudi per tas duobės, lėki, kad tenais tik tavęs neprigautų. Ir tada taip mašinas ir lūšta, žinoma, tenais pakabos lūšta, ratai skraido ir panašiai. O jeigu, ta prasme, ir užduotė išeini, ta prasme, tu mašiną palieki, kur nors bandai palikti kuo saugiau vietoj, bet... Kaip pasakyti, vėlgi, jeigu kažkoks dronas užmato, iš kurios tu vietos ateini, plius minus, jie gali apskraidyti, nes irgi pažiūrėti, aha, mašina yra. Davai prilėtinam juos. Pup, mašina susprogina. Ir viso, su tavo visi daiktai, nes viskas yra. Nu, va, taip ir būna. Ta prasme, vien dėl to tų mašinų žiauriai reikia, nes va dabar irgi mūsų viena mašina dėja sugedo. Laukiam kitos, bandysim remontuoti ir tą žiūrėti. Praeituose būdavo taip, kad irgi važiuoja ir pačiom kelitinais nukrenta kažkas. Nu, kaip nukrenta kažkas? Pareina artilerija, nes užgauda dronas, dar kas nors. Nu, ta prasme, čia pilna galima variantų prisiklausyti. Ta prasme, šį čia dalykai neišvengiami. Dėja. O dabar kur su daiktais, vat, kai tenka rinktis? Su daiktais, kada eini, vat, tenka rinktis, kažką palikti, kažką... Priklausant, ta prasme, nuo užduoties dabar. Visą laiką dabar žiūrim nuo užduoties, ta prasme, ką darysim, kokią užduotis. Einam kažkur, tarkim, atakuoti, kažką tokio, daugiau amunicijos pasiėmė, ten mažiau tenais kažkokių nereikalingų daiktų nesiėmė, ką pasiėmė, kažką, jeigu lys, pasiėmė, kažką neperišlam pamokos jumą kokį. Dar ką nors. Tenais nesijėmė, tenais visokiausiai, tenais nereikalingų daiktų. Kaip kariuomeniai, tenais prisikrauni kuprinę ir davai pirėt. Ne, dėja, bet ne. Viskas priklauso nuo pačios užduoties.
nori eini, ta prasme, važiuoji į ataką, visą laiką amunicijos daugiausia prisijėmi, pasiskirsti per žmonės, kad visi galėtų pasinešti. Pasiėmi ten kokius kitus svarbesnius reikalus, kurie gali prireikti vandens, ten, maisto, jeigu ką, kas po kiek, priklausant nuo užduoties laiko, ta prasme, kiek tu būsi. Dabar, jeigu, pavyzdžiui, esi laukė, kažkas sužeistas, reikia gabent keturiese atlaikyti tam. Tai vienas iš tų svarbiausių dalykų, kur tu turi, ta prasme, visą laiką logiškai nešiotis, tai yra tas medpekas. Ir mes turim tas, kaip vadinasi, tas nasilkas nešiojamas. Nu, ta prasme, ne. Ten su tom, kaip jos ten. Ta prasme, medžginės tas nacifilkas, ten, kur galime į kišenį sudėti. Tai tie dalykai visą laiką prie tavęs būna. Ta prasme, tu nori, nenori, tu, ta prasme, niekas tavęs neklausys, čia yra reikiamas dalykas ir visą laiką jisai bus. Bet, pavyzdžiui, tarkim, situacija, kur pirmą minėjai, tarkim, susipirki už savo lėšas, ginklui, ten visokio stafo, ten kokias lėmenį, ten stafo visokio. Ir, pavyzdžiui, tarkim, pys kažkokią misiją, kažkas nutiko, kažkas ten sužeistas, reikia nešti ir, tarkim, turi rinktis. Ne, tai ta prasme, šičia vienaip ar kitaip dalykas nusipirkai, tu nusipirkai, tai yra daiktai, ta prasme, tu galėsi vėl nusipirkti arba kažkaip kitaip gal. Žmogaus gyvybė yra, ta prasme, čia, ta prasme, net nėra klausimas, šičia, kaip sakant, no braineris. Ta prasme, reikia palikti, ta prasme, reikia palikti viskas, metė ir visi. Žinoma, savo ginklą pasiėmė, nes tu nežinai, kas gali būti, ta prasme, ginklas vis laiką prie tavęs būna. Priklausant vėlgi nuo situacijos, nes, nu, visi kiti dalykai, ta prasme, kas tave apsunkina ir tave prilėtina, tu to dalyką negali imtis. Yra buvę, ar yra tekę būti situacijose, kada reikėjo rinktis, ką imt, ką gelbėt? Jo, buvo, ta prasme, jeigu, ta prasme, žmogus gali, ta prasme, sužeistas žmogus gali pats paeiti ir, ta prasme, sužeidimas nėra tenais, ten toksai, tada, jo, tu rinkėsi, ta prasme, taip, tu užsimėti tą kuprinę, žinai, pasiėmi, eini prigloboji tą žmogų vis tiek, nes kažkas po kiek, nes buvo tokie variantai, buvo pakirsta žmogui koją, bandėm panešti, morfiną suveikė ir jisai pats paėmė ir nubėgo. Ir tada taip stovi, žiūri, taip nesupratęs, blėt, ir taip, nu gerai, morfinas reiškia suveikė, varom. Okay. Gaudom, kad nenukristų kažkur. O dabar, pavyzdžiui, pasakai, kur ten, tarkim, kažkas parkrito, teko nešti ilgesnis atstumas, tada reikia pasirinkti, pavyzdžiui, ką iš ekipuotės pasirinkti, ką palikti. Nu, tai... Ar gali šitą dar papasakoti? Ai, nu tada, kai buvo vienas labai sunkiai sužeistas, nu, esmė tokia, kaip pas mus vienas žmogus pasiliko pozicijose, kuris saugotų daiktus ten ir panašiai. Nes buvo dar vienas nukautas ir laukiam, kada atvažiuos surinks. Tas žmogus tenais buvo paliktas, o mes, kiek mūsų buvo, penkiesi? Ja. Penkiesi, nešim vieną sunkiai sužeistą, 6 kilometrus. Ir, nu, ta prasme, vėlgi, tu nesijėmi ten su savim tos kuprinės, tu nesijėmi ten dar kažkur, nes su savim pasijėmi savo ginklą asmeninį. Ir viskas, neši. Nešim, nes jeigu, ta prasme, vėlgi, ta prasme, situacija yra tokia, kad tau reikia rinktis. Dažniausiai. Daug ką teko palikti? Jo, labai, labai daug ką, iš tikrųjų. Nes toj situacija, kai mes nunešėm, nu, vopšim, situacija tokia. Kai pradėjom judėti į pozicijas, dronai užmatė, mūsų artilerija pradėjo daužyti. Sėdėjom po artileriją iš ryto 5 valandas. Ja, 5-6 valandas sėdėjom po artileriją, kol jie baigs šaudyti mus. Baigėsi artilerija, toliau judėjom į savo pozicijas, nuėjom į savo pozicijas ir kadangi kitos draugiškos pajėgos judėjos už mūsų, kurių buvo žymiai daugiau negu mūsų, tikriausiai priešas pagalvojo, ta prasme, kad mes ruošiamės atakai. Ir pasiuntė 2 dronus. Per tuos 2 dronus mūsų užmatė vėl mūsų pozicijas ir kitų pozicijas. Per tą variantą mūsų vienas žmogus buvo nukautas, vienas sužeistas. Vienas tas sužeistas buvo nesunkiai sužeistas. Jisai sugebėjo pats evakuotis. Ir po to iš draugiškų pajėgų buvo 2 sužeisti. Vienas tam, kuris, sakiau, gavo morfiną.
pats galima sakyti, pabėgo, nesuspėjom sugaudyti tiesiog. Ir po to buvo kitas sunkiai sužeistas į pilvą. Pilvą, ranką ir koją. Tai tą teko nešti. Ir to prasme, pagal visą situaciją pasiėmi tai, ko tau reikia. Ir bet ko tu būtum lengvesnis, ta prasme. Nes čia nešimas nėra tenais 500 metrų. Šį čia nešimas yra 6 km per atvirus laukus, kai dar priešų dronas dar kažkur vis skraido ir tu nežinai, ar jie ant tavęs pradės mesti kažkokią artileriją ar ne. Evac pointas buvo ganėtinai toli. Kai nunešėme į evakuacijos tašką, gavom informaciją, kad yra pasiruošinėjama ataka iš priešo pusės ir buvo pranešta, ta prasme, mūsų pajėgoms, kad laukti evakuacijos. Mes laukiam evakuacijos, bet esmė tokia prasidėjo, kad pradėjo judėti priešo tankai, 2-3 priešo tankai pradėjo judėti link mūsų pozicijų, 2 BMP ir 3, man to rodo, tigrai ant mūsų. Ir tada ukrainiečių antitankeriai pradėjo dirbti, bet mes gavom ganėtinai stipriai kaulus tuo metu, nes ukrainiečiai sugebėjo numušti 2 tankus ir, man atrodo, 1 ar 2 tigrus, bet tada prasidėjo suportinimas jų ir mes turėjom išnais trauktis visiškai ir palikti savo visus kitus likusius daiktus tose pradinėse pozicijose, kur buvom. Atsitraukus, ta prasme, gavom labai irgi... Tenais atsitraukus, ta prasme, kol atsitraukinėjo mus, kaip pasakyti, nieks neturėjo kas pridengi, nes bandėm išsikviesti artileriją, artilerijos nebuvo iš mūsų pusės. Ir, ta prasme, teko atsitraukinėti patiems. Gerai, kad buvo dar lygę žmonių su mašinom, kurie buvo tolimesniuose pozicijose ir mūsų sėkmingai evakavo. Ir tiek. Tokia graži diena buvo. Įsimintina. Įsimintina. Lenino gimtadienis. Ai, jo, tiksliai, tada buvo Lenino gimtadienio diena dar. Lenino gimtadienis. Jo, pašventino biškį. Nieka, bet mes po to atgal kirtom. Yra kokių nors detalių, galima viešti, ne? Nu, kirtimas tenais, kaip pasakyti, tose pozicijose, ten kur buvau, mes buvom apsupti, galima sakyti, iš trijų skirtingų vietų Rusijos artilerijos. Tai buvo viena ferma, viena kirstavietė ir viena prie miestelio vieta, kur jie artileriją šaudė. Mes jas buvom atradę, mes jas buvom pažymėję, mes prašom artilerijos, tenais jau daug kartų iš tikrųjų, bet jis laiką tie rusai, kaip pasakytų, sudaužai vieną, jie atsinčia kitą. Sudaužai vieną, jie vėl atsinčia kitą. Esmė tokia būdavo, kad jie atsiuždavo vis laiką į tą pačią vietą. Kas yra tiesiog, manyčiau, durna. Bet iš mūsų pusės tai yra gerai, kad jie durni. Ir po to, ta prasme, kai mes buvo organizuojama to vieno iš tų pozicijų puolimas, tai fermas tokios puolimas, tai tą fermą mes sulyginom su žemė, dėja, tenais apleista ferma buvo. Mes ją sulyginom su žemė ir nuo tos vietos mes prasistumėjom biškutį toliau link kitų miestų. Tai ir tiek. Ar teko girdėti tą istoriją, kada rusai varė ten kur prie Černobylio? Kas tas į miškus? A, į raudoną į mišką. Jo, girdėjau. Labai pratingas dalykas. Labai, labai išpratingas dalykas. Įsikasam į radioaktyvę žemę, kur didžiausias, to prasme, didžiausia radiacija yra. Maldės. Kad jie visi tam... Nu, tiesiog paprasčiausiai patys nusišaukė tada nors, ne. Bet tai įsivaizduok, jie ten pasidėjo, tada jos turėjo pargabę namo. Jie ten pasidėjo ne dieną, ne dvi, jie ten sėdėjo savaitėmis. Tai ir po to grįžti. Jie sėdėjo savaitėmis radioaktyvioj zonoj, kur buvo viskas, ta prasme, jau nusėdė į žemę ir jie tą žemę iškasinėjo ir kas svarbiausia,
viską sujudino ir dabar vėl buvo paskelbta, kad nes yra pavojinga vaikščioti. Ta prasme, nes žmogui, pačiam žmogui yra pavojinga tenais eiti. Žmonės ėjo tikrinti su, ta prasme, su visais tais kostiumais. Tenais. Tai kas tiems žmonėms atsitiko, ta prasme, tiems ruseliams sakant, kas jiems tenais atsitiko, kai jie ten pasidėjo kelią savaitęs, nes toj vietoj, kur ta prasme, net ukrainiečiai sakė, jis durnina. Na, čia vos ne kaip serialas Černobylis antras sezonas. Nu, čia jau, ta prasme, dumb ways to die labiau. Grinai, čia tas yra tas dumb ways to die. Varom pasėdėti į Černobylio, na, ir įdomi, į mišką, visi, kas ten apkasus, pasėdėsim, pakempinsim, blėt, biškį. Laužiuką susikursim, kumbaje padainuosim. Nu, ja. Ir po to paspindėsim patys naktyje. Zajabės. Malarės.